Sveiki, Sony Xperia Z2. Tai stiklo ir metalo konstrukcija su priekyje esančiais garsiakalbiais, ryškiu ekranu ir viena geriausių kamerų Android pasaulyje. Šis įrenginys gali ne tik paplaukėti, bet tai daro dar ir puikiai. Iš tiesų tai normalus 2014 metų lygis, tačiau jeigu paminėsime 20,7 megapikselių kamerą, 3200 mAh bateriją, 3 GB operatyviosios atminties ir visą tai atspariame vandeniui ir dulkėms stiklo korpuse, gausime išskirtinio daikto formulę. Tai tampa aišku nuo pirmo karto, kai paimame į rankas Xperia Z2, tačiau jos sluoksniuotoji konstrukcija padaro jį savitų metų Android įrenginių. Šis telefonas atrodytų geriau be visų šių skydelio linijų, jungiančių dangtelių ir riešinės angų šonuose. Atrakinti telefoną taip pat paprasta, kaip du kartus bakstelite į ekraną. Įsijungus foniniam apšvietimui, jūs žiūrėsite į 5,2 colių 1080p ekraną, su žymiai platesniais nei ankstesni Sony pasiūlymai žiūrėjimo kampais. Triluminos ekrano technologija, suderinta su X-Reality varikliu, perteikia daugiau ryškių spalvų. Tai nėra geriausias mano matytas ekranas. Saulėje grafika linkusi išblukti, dėl ypač atspindinčio refleksinio sluoksnio ir ekrane juoda spalva nėra visiškai juoda kaip kituose įrenginiuose. Kokia programinė įranga veikia po šiuo stiklu? Operacinės sistemos Android 4.4.2 su galybė pritaikymo galimybių. Fotografavimas su Z2 kamera yra iš tiesų paprastas. Nuotraukose galime pastebėti šiek tiek daugiau spalvų ir kontrasto. Fotografavimas 15 ar 20 megapikselių rezoliucija reiškia, kad net ir labiausiai nutolusių dalykų priartinimas nėra didelė bėda ir viskas nuostabaus Sony programinės įrangos stabilizatoriaus dėka. Našumas mažo apšvietimo sąlygomis yra pritrenkiantis ir net autonominėme režime. Povandeninis fotografavimas dar smagesnis. Kamera pajėgi padaryti labai ryškius vaizdus, o fotografavimas su užrakto mygtuku yra toks paprastas po vandeniu, kaip ir paviršyje. Įmanomas 4K video įrašymas. Tačiau didžiąją laiko dalį praleidome įrašinėdami 1080p. Esame patenkinti video medžiagą, kurią išgavome su Z2 kamera. Tačiau pageidautume, kad fokusavimas būtų šiek tiek mažiau kaprizingas, nes privalai atidžiai sekti vaizdą, kad būtum tikras, jog filmavimo metu fokusavimas nenukryptų į kitas puses. Nepaisant mažų trūkumų, mes tiesiog garbiname šią kamerą. Jie yra universalūs naudojant tiek po vandeniu, tiek paviršiuje. Ir mes manome, kad Z2 pasiūlė geriausią šiandien fotografavimo patirtį, užtikrinantį Android išmanųjį telefoną. Kartu su Z2 nuostabių daugialypės terpės rinkiniu, 128 GB microSD talpos kortele, plačiu Sony garso sustiprinimo pritaikymo funkcijų rinkiniu ir sentimentale Walkman prekės ženklo verte, muzikos klausymasis suteikia žymiai daugiau smagios patirties nei kuris nors kitas įrenginys. Taigi, ar verta pirkti šį telefoną? Žinoma, galbūt jo dizainas ir nėra labai pažengęs į priekį lyginant su Z1, tačiau jo programinės įrangos funkcionalumas, atsparus vandenį korpusas, nuostabios kokybės nuotraukos yra patrauklios šio įrenginio savybės. Ir jei jūs paklaustumėt, ar verta jį pirkti, mes pasakytumėm, kad jis vertas kiekvieno išleisto cento.